Šaunam po šoną. Tiesiog stovėsiu taip. Labą dieną. Gali pristatyti, jie nori. Jo, čia nieks jis nepristatinės, gali pristatyti. Jo, šiaip realiai tai... Labą dieną, mano vardas yra Nedas Zimantas. Esu žinomas dėl kaklo ir dėl to, kad darau su Vizgirdu laidą. Aš Deividas žinomas dėl Nedo ir dėl jo kaklo, o pats plinku. Bet skuisiu šią savaitę pas Mariuchus. Viskas plikai jau? Nu, ne plikai, kaip Grimalis. Nu tai Grimalis normaliai, jis tai dar atsiauginęs. Nu, bet kaip Grimalis... Bet tu dar laiky? Ne, viskas. Čia šiau dar užpiso. Bet tu nebandėjai seniai, tau reikėjo tepti. Aš galvoju, kad vėjuota šiandien, tau dėl to nupusi. Šampūnus naudos, ne. Tai reikia nebūt bandžius, o nenustojus daryti tą. O Turkija, ne? Nešaukia. Dariau aš studijų metais, kiek dariau, tai neįsivaizduoju. O Turkija nešaukia? Tas monoksidilis reikia taip, kad tu karočią, kai nustoji jį tepti, tau iškrenta visi plaukai. Man jie neaugo, man jie tik krito. Nu jasna. Davai, smagesni kažką, nu tai tiesiog mažėjant. Tai yra, žinai, čia yra vitaminas C, tai kad augtų plaukai. Gerai, už augančius plaukus ir ne tik. O, gerai. Šitą šotą išgeris atrodo, kad saulė gali skylę išmušti. Tiek gerai. Nu, va čia tai geris. Labai gerai. Ko jums šitas liko? Jėvai, pasiskit mūsų. Ai, būčiau dar vieną šovęs. Paskui duosiu dar aš tau. Tada duosi, jo, dabar... Gerai, o iš tikrųjų tai taip, berniukščiai. Klausimas yra pirmas. Ar jūs šiaip gaminat maistą patys? Davidai? Tenka kartais priverčia mane. O tu Nedai, ar gamini? Ar gaminimas, jeigu patiekalas susideda iš, tarkim, 3 produktų yra gaminimas? Žiūrint, koks, jeigu koldūnai, vanduo ir grietinė, tai ne. Ne, aš koldūnus dar sojos pilu. Tai ir tada gaminimas. Jo, tada jo. Gerai, jeigu aš gaminuosi bomžpakius, bet savo prieskonius naudoju, o ne tos iš pakelio. Čia irgi savotiškai. Čia jau kaip ir jo, nes jau keiti receptą. Nu, aš toks esu padažų magnatas, žinai, aš prisimaišau ten visko kažko ir tada jaučiuosi, kad jeigu citrinos dar įspaudi padažą, tai viskas, aš manau, kad čia jau patiekalas. Nesvarbu, kad tu valgai tą iš pakelio carbonarą, žinai, kur lėktuvė pardavinėja. Visada galima apsimes, kad tu esi geras šefas, jeigu tu kokį laimo lapą padedi ant visko ir tu esi geriausias. Jeigu yra dekoracijų lėkštės. Matau, šiandien gerai tada bus. Kažkokį nevalgomą daiktą reikia. Bet šiaip, nu, tai ką esi? Ne, tai tu vis tiek, tak sakė, šitą šakšuką darai. Šakšuką. Tai čia tavo yra, tavo numeris vienas. Aš iš Grimalio pavogiau šitą dalyką. Jis net nėra ir plaukus, sakai, iš Grimalio. Tai čia realiai viskas. Iš Grimalio plaukų nevogiau, nebuvau ko, bet ta prasme, bet šakšuką jis man pasakė kaip ir aš, pasiėmiau tiesiog savo. Ir aš dabar panelį gaminu pusiučius ir sakau, kad čia nuo manęs bučkis ir nuo Grimalio. Tai realiai šeima ant 3 žmonių laikosi. Ir ant labai mažai plaukų. Tavo? Man labai patinka visokie stir fry, aš turiu tokį voką didelį namie, man labai patinka viskas, ką tu gali sumesti į vieną arba didelę keptuvę arba vieną didelį bliūdą. Man labai nepatinka, daugiau dalykų reikia plauti, žinai. Tai man labai patinka tas, jeigu gali vienoje lėkštėje pasidaryti. Man atrodo, visi namuose turi kažkokį savo red pastą, kažkokią variaciją raudonų makaronų, tai balonėzė irgi mano. Mano pana kažkaip mane užgeslaitino, kad sako, tu kaip skaniai tos makaronus padarai, tai dabar ir darau, blėt, kiekvieną kartą. Tai va. Bet tai gerai, šakšuką kiekvieną rytą, blėt. Vos ne, buvo kokių 2 mėnesių intervalas, kur kiekvieną rytą šakšuką, kur jau man smirda tik kiaušiniai. Jau biški tiesiog kaip pamaina, atidirbi, ateini, kur meal prepą pasidarė, smaga, toks, kur sukapoji, padarai. Apsimiegojusiam akytėm, kur lem. Automatai, kaip vaikus, kur mama žinai mokyklą leidži. Tai gerai. Trumų pesto pastą tokie darau ir panai. Bet čia skamba fancy, bet tiesiek yra vienas padaras. Labai daug man nežinomų žodžių. Realiai ne vienas. Dabar net kartočiau, ką pasakai. Kiek žodžių yra trumų pesto pastą? Nežinau, gali būti 1, gali 8. Neįsivaizduoju. Dabar, kaip tu pasakai. Tai va, nesakyčiau, kad daug gaminu, bet kažkiek esu, žinai. Nu, česnaką gal nulupsim, aš taip tikiuosi. Nu, jisai daugiau štai bent jau atrodo. Arba taip. Jis, kad gamina daugiau, gali būti, kad daugiau gamina. Tai gal daugiau valgai? Taip, tik atėjo, matai, svečias. O kas yra su tai problema, kodėl pas tave? Ne, man tai jisai, kai va dabar žiūrėjau stand-up, sako, o, blėt, aš esu storas. Tai tu net nestoras, nes man iš kur tu ištrauki, kad tu storas. Va, aš norėjau paklausyti. Dėvė, matai, kokia problema yra, jis vienu momentu, sorry, jeigu norėjai pasakyti greitai, bet tu vienu momentu buvai storas ir tada tu pasirašai programą ir sukūdai. Ir dabar atvaro biškas, nu tai aš, bet vis da storas, to normalus. Bet aš nesakau dabar, kad aš storas, ar sakiau. Sakei, dabar sakei. Storas, bibi, blinkiai, šitas visas. Jo, dėkui, kad pasakai. Ble, sakė. Ką tik išspoilinau, seniai programos pusę, gal čia.
Ne, pastarumo ten nedaug, viskas gerai. Ne, nėra, praktiškai nėra nieko. Nieko, Tai gerai, viskas. Tada galėsim šiandien starėti, mes jūs pamokinsim. Tu darysi padažą, nes tu moki. Tu išmoksti tada naują kažką daryti savo draugiai. Tai šiandien darysim liulę kebabus. Jo. Labai paprastas, labai lengvas patiekalas. Rašė kažkuris komentaras mums. Gal laida ir nieko, bet gastronomija įgūdžiai baby žino. Tu apie mus kalbėjai. Tu šiandien parodysim, kad mes mokam. Mes nemokam, kad ateina svečiai, kurie moka. Apsimetam, o tada mes parodysim, kad mes mokam. Labai gerai. Tai Aš šiandien šiandien nustikęs kažką naujo išmoks, skaniai pavalgyti, žiūrėsim, kaip seksis. Aš skaniai pavalgyti. Aš nežinau, aš mokyklą pabaigiau, blet, aš nežinau, ar man dar mokytis papildomai reikia. Kiek išmokau, tik išmokau, kiek per darbų pamokas duodau, ten sriubų pagaminti tiek aš ir moku, žinai. Ir viskas. No, Bet ne, jeigu kažką duosit, aš darysiu. Gerai, tai viskas bus labai lengvai. Atvežė Bolt Marketas maistą. Jo, atvežė. Tuoj. Prinešu. Žinai, dabar vaibas būna, kur Gordonas Ramsis, kai nuvaro pas tas bičius, kur zonai sėdi, dirba ir tu ką, žinau, biškai papjaustas. Tai jūs iš zonos? Aš tai nežinau, bet Deividas sakymas, kad nieko nesimokinsiu, kad čia bus daug. Ką mane kiti vyrai kažko, mane gyvenimas mokina, aš to taip Manęs pasakysiu. kiti bernai nemokins. Pydras, kad mokyčiau. Paskutinį kartą senelis dročiant mokino. Daugiau. Paskui užsilenkė. Gerai, tai čia vyrukai yra mūsų šiaip draugas, epizodo Bolt Marketas, kuris mums parūpina daržovių. Tai sakyk, ko tyli. Čia ne jie parūpina, čia šiaip įdėjom. Pagalių. Nesvarbu. Taip, Žodžiu, sudavėjai, ne? Jo, mes viską ištraukėm, paruošėm, jums parodysim, viskas paprastai. Šiaip tai čia pas mus iš tikrųjų, jeigu ką, tai gal atrodo, kad rimta kulinarijos laida, bet mes čia žvengiam. Nieko, mes ir dažniausiai net nekarpam, kaip viskas yra, taip yra. Aš galiu paklausti, kiek rimta laida. Jūs, pažiūrėjau, kai paragaut maistą, nukrentat nuo kėdės? Dabar man reikia pasirinkti gerą atsakymą, nes jeigu pasakys, kad ne, tai nerimta laida. Ne, nerimta. Tai vadinasi, tu kaip tik žaidinėjai mūsų istoriją visą. Ką mes žiūrėjom per televizorių. Negertame. Ne tą. Gerai. Išeisit jau? Nieko. Bet su asistentu pakalbėsiu. Ėmo mėsytę, ne? Jo, ima mėsytę, tai dabar taip, kas gal darbais mes pasiskirsim, ne? Tai pradžia šiaip iš tikrųjų yra dalykas pirmas, ką reikia padaryti, tai pasiruošti mėsą. Tai mėsą, kas norėsit, minkit mėsą pernai. Aš vakar visai mėsą pamykiu. Apie seksą čia, ne? Ne, taip bendrai. Taip bendrai paėmus. Taip, grinai kažkaip kikikas, ne? Moki mėsytę. Moki plaut. Aš taip. Aš jaučiu rankas, jeigu nusiplauti, aš neplau ranką, kokių 19. Tai va čia, ką duosim po to dėvė, jeigu galėtum nuplauti pomidorčiukus. Gerai, aš nuplausiu. Gerai, toks ant rankų mazutas susidarė. Šiaip mūsų tikslas laidos pasikviečiam svečią, kad viską darytų. Jo, kad mums patiems nereikėtų daryti. Aš galėsiu po filmam pasilikti indus išplauti, jeigu ką čia išvalyti. Gerai, kažką tai mes mokam. Jei nori mėsytę, čiuk. Palauk, rankom nori. Šitas jau maniškis praktiškai. Tai tu pasidėsi prie striukės. Čia, jei nori sudėti, kad smagiau būtų. Labai kietai kažkaip atrodo man biškai su tai tom juodom pirštinėm. Jo, Nu, pavyzdžiui, kai nevalgyt burgerį, jo, ir pats, kai būna, kur duodavo, Meat Lovers, man atrodo, duodavo pirštinės susidėti. Meatbusters'e, man atrodo, duodavo jo. Bet dėl to, kad ten jau šitą nuploja, ne? Ne, dabar. Ne, dabar reikia. Dabar žiūrėk. Visada po krenklio būna. Dėviu, o kaip dabar gaunas, tu nusiploji rankas, nusišluosi ir dabar tu vėl eisi plaut. Tai pomidorus plausi dabar su savo rankom. O tai nėra, kad sušlapsės dabar vėl. Moteriškas pirštinės laimės. Ne. M dydžio šiaip jo. Blebas, na, visai didelė ranka. Mažai žmonių žino šitą faktą. Bet tai nėra blogai, seniai parodė. Seniai, Pačia baisiausia, iš pačio baisiausia. atrodo, kad 7 mėnesius laukęs manęs. Ankstukas visiškai. Tai palarasi. Pavyks. Didesnių yra. Visos vienodos čia, ar ne? Dam yra didesnių gal čia, žinau. Vienodos. Ne, viskas gerai. Viskas gerai, viskas Man- pabiški. Man patinka būti ten, kur netilp. Oi. Galite iškirpti. Ok. Bandysiu. Žiūrėk, jisai jau nuplojo pomidorus. Šaunuolis. Tai gerai, tęsint apie mėsos paruošimą, tai jeigu nori paruošti skaniai mėsą, reikia būtent liulio kebabui, tai reikia žalumynų, kas yra... Beje, šiaip nepaklausiu, jūs niekam nesate alergiški iš tikrųjų.
Taip, jeigu... Aš esu pomidoram, laimam, saugūnam, raudoniam. Ir tėčio Pala, meilė. aš noriu Ir paklausti. tėčio meilė. Žinai, kas čia, pavyzdžiui? Kas čia ir kas čia? Vienas iš 4 senių šaukščiai, visus vienodos būna tos daržovės. Ble, nepasakysiu, žinokit, iš tikrųjų. Čia O jeigu superžolė. pavosytum, pasink lapelį, susitrink vieną kokį ir pavosyk. Tai kažkur ciberžolė, kažkur petražolė, ne, įsivaizduoju, kažkas tokio gal. Petražalė čia. Bet čia kas? Kalendra. Yes. Jo? Yes. Jo. Ble, atspėjau, Yes. vis neatsitikėjau, kad pavyks pačiam. Gal 1-0 pirmam kol kas. Viską moka, kebra čia. Nu, ta prasme, kaip iš Černobilio, toks, žinai, kur sulipė tokie kaip žuvis karočią. Tai Aquamenas, sen. Ako, wow, kiečiausias herojus, bišas turi žuvis pisa, crazy, nu. Rimčiausias. Gerai, tai man gal čia kažką papjaustyti. Ne, mes galim paruošę, aš spjaustau, žodžiu, šitos dalykėlius. Įduosim net Jo, linkit. Gerai, tai. O tu gali šiaip atsakyti mums į klausimą, Dievi, iš O, tikrųjų. man kol kas laida patinka. Geriausia dalis, mažiau daryti daugiau bazarį. Aš Kaip ir vakarėliuose visada nedas minko, aš bazarinu. Karočią, nu. Čia jau šiandien labai taip turėtų būti. Gerai. Ne, normaliai. Aš noriu, kad man prilistų. Turi vis tiek kvėpuoti aplausti. Jo, nes paskiau irgi, žinai, nu, negerai. Gerai, tai dabar, tu aš paklausiu klausimą, bet noriu spjaustyti ir duosim ją minkit. Dedam žodžiu petražolės ir šiek tiek kalendros, nes pasiliksim dar kalendros, mums reikės... Papuošimai. Ne, pačioms salotoms, kad būtų skanu. Jo. Ir dabar... Ai, dar reikia pamiršau pasakyti, kad reikia dar ir svagūnus spjausyti. Nu, prasideda. Gerai, aš noriu paklausti iš tikrųjų jūsų, šiaip kaip jūs susipažinot, realiai? Nes, nu, aš suprantu, kad tas jūsų A-team, visa tas subrusdėjimas neatsitiko random kažkaip, vis tiek kažkur susitikot, ar buvo tai open mic'as kažkoks, ar kas čia įvyko? Tai aš galiu pradėti, pabaigsiu. Labai geiškai skamba, Dievi, nesakyti. Taip, Gerai. nes dar pasakau taip. Gerai, tu pradėk. Ir tu pabaigsi. Susitikom atviro mikrofono vakare kažkada ir aš atsimenu pačioj pradžiai, mes jau esam šitą istoriją pasakoję, bet pačioj pradžiai mūsų tokia istorija yra kaip senelių susipažinimų, kur mano mačiai sakydavo, aš pamačiau senelį, bet nepatiko jis man. Tai man senelių tai buvo, nes mes šiaip esam priešingi žmonės vienas kitam. Jis toks judrus, visada ekspresyvus, labai su visais nori bendrauti. Nu, jis kaip šuniukas pamatęs naujus žmonės. O aš toks užsidaręs labiau, toks bumbėt, murmėt. Aš toks labiau paslaptingas. Aš neskau, kad aš ėdžiai, iš tiesiog esu burbantis senis, kas labiau norėčiau labiau kaip Nedas būti iš tikrųjų toks. Ir man jis pradžiai nepatiko. Bet kažkada, atsimenu, Kaune buvo atviro mikrofono vakaras ir mes kažkaip... Nebuvo tam su kuo labai hangant tam atvirų mikrofonų vakarė ir mes su Nedu atvitą daug bendravom ir kažkaip susibendravom, po to kitam, antram, trečiam atviro mikrofonų vakare, po to jau kažkada susirašėm, bet visada atsimenu susirašydom. Žinai kaip per Tinderį, kai čia atini, bet tik pripysę susirašai. Mes su Nedu irgi kažkur, aš Kaune dar gyvenau, tūsindavau, parašydavau, Nedas tuo metu Vilniui tūsindavo, atrašydavo man ir kažką, va taip ir gimė. Geriau, žiūrėk, lovai. Turi kažką papildyti, Nedai. Iš esmės gerdavom, pagrindinai. Mes susipažinom. Kartais gražiai bildina. Nu, šiaip, realiai geriam. Iš esmės jo, nes aš pastebėjau, mes bendravom, tipo, susipažinom open mic'e, pasifolinom, paspaudėm rankas, pradėjom varyti į miestą gerti. Tada Deivis susirado paną arba aš susiradau paną ir tada mūsų gerimas yra proporcingas, ar mes tuo metu santykiuose esame. Ir tada, jo, ir realiai nuo to priklauso, kiek mes daug bendraujam. Bet, jo, pagrindė tūsidavau, mes, nu, darbė būnam, tas mūsų darbas komedija, paskui liekam pagerti. Taip, nes kai tu turi tokią nišišką, sakyčiau, profesiją, tai nelabai būna su kuo išeiti į miestą. Pavyzdžiui, mes ant savaitgalius turim užimtus, ten į turus važiuojam, o koks antradienis, trečiadienis visiškai laisvas. Ir vis tiek norisi išeiti į miestą, kažkur pabūti, kažkur pasisidėti, pasibuvoti, pripistus istorijos, apie 5 ryto pasidėti. Tai tavo darbo kompanionas ir išgėrimo kompanionas. Jo, ir mums taip gerai būdavo kažkaip, nes bazarus visą laiką antradieniais filmuojam beveik ir antradienis mums gaunas toks kaip visiems žmonėms savaitės, kaip ir vidury savaitės pradžia, o mums gaunasi toks kaip malonu, atrodo mane, atrodo mama rengia mane, žinai, kur kelnes deda žabučiu. Kas pažiūrėk, kaip uždėjau gerai. O tai palauk, jisai, tu dėjęs ir, blėt, vis tiek pirštai.
O tavo viena praplėšo, kitos nenorėjai pasilikti? Ne faina po vieną. Gal jis draugės. Ačiū. Ačiū, butuką. Dabar žiūrėk. Davai. Dabar tada taip. Prieskonis, mandelį. Padruskink, jie gali mėsą. Gerai, aš padruskinsiu. Tu pasiruošęs laikyk. Kad nepabėgtų. Gerai. Užtenka? Jo, dabar tada dedam rūkytos paprikos. Šiaip tai žodžiu, visus receptus nepamirškit, kad galite rasti neprofesionalo.com. Jo. Man tai jokinga, kaip jūs galvojate, tie žmonės skaito, ką jūs parašote aprašymuose. Pavyzdžiui, pas mus yra va šita laida, 5 kartus šitoje vietoje šoka neprofesionalo.com visi receptai. Aprašymė yra parašyta kokie 5 žmonės. Ir kur rasti receptus šiaip? Pas jūs po vidosais, kur jūs irgi rašo tos aprašymus. Būna. Ir tokių mauglių, kur ten įdėdė istorijų, šiandien pasirodo Vilniui. Seniai, kada stand-upas Vilniui? Man dažnai būna, kur įkeliam visus pasirodymus ir parašo po to, sveiki netyčia, kai Šedoryse nusipirkau. O kur norėjot pirkti plungiai? Ir ta prasme, kaip tu suriši šitus, kai Šedorys plungiai. Jo, ir man patinka šitas sugebėjimas žmonių užmės, dabar čia mano problema, dabar jis jau man perėjo. Jo. Tai kažką darykit. Gal gali kažką padaryti? Aš jau padariau savo darbą. Pavyzdžiui, buvo niekas neruošta tinklalaidai, buvau praeitą savaitę ir pačioj pradžioj pasakiau, kad man alergija ir kad ir kiek be puščiau nosį, man vis tiek bėga ta nosis ir rašo komentarus, kur įsipūs nosį, tai visai pirmoji minutė pasakiau, kad man alergija ir kad ir kiek be puščiau, man vis tiek bėgs ta nosis. Pusė komentarų įsipūs nosį. Jo, yra šitas. Nes aš dar norėjau irgi paklausti dėl to, pas jūs būna, ar būna, nes pas mus tai yra tas pas, kur tipo komentarus rašo po bazarą, pas jūs jaučiate ten visokie šiaip nesąmonės, bet ar ateina gyvai jums po stand-upo ir kur sako, seniai šiaip tai galėjai to nesakyti, arba blem, žinau, geresnį barį galėtum pasakyti. Nu, nėra tokių, kur ateina būna, kažkoks tėvas tau, žinai, mokinta, kaip čia. Ne tėvas, bet kartais būna žmonės, atrodo, tu bairių nepagauna, žinai, kur kažką ten prikolinti, kad jeigu koks nors mažas miestas, tai tu tipo, nueini kažkokį ekstremumą, kad tipo žiauriai mažas, tai ten 200 žmonių, kur gyvena, žinai, ir ateina, šiaip tai ne Visaginė, vienas kablis 2000. Kur užrimta, priema. Faktą, tipo, ne? Blet, aš žinau, kad tikrai ne tiek, kaip aš sakiau, čia tipo bairis buvo. Tai būna kartais tokių taiso, tipo, faktiniai informacija, kur šiaip jau mūsų bazarį nereiktų klausyti faktinės informacijos. Jo, aš kažkada pasakiau, kad Šiauliuose 6 štukų gyvenu. Jo, pradėjau rašyti. Sutriu, tik atvažiuok į Šiaulius, o prie Gaidžiaus įtiksim. O tai kiek tas esi Šiauliuose? 100 štukų. Na gerai, biški, Bet dabar žinai. Ne, prasišoviau daug, bet ta prasme nereikia klausyti manęs kaip kokio geografijos. Šitų prieskonių tai niekas neturėsit niekur, nes aš iš Sakartvelo parsivežiau, užsirašęs turiu adžiką. Iš Akšuko to zenė eitų labai gerai. Ir visi jau paskaičiuoja. Po vieną irgi eilę. Galiu dar kartą pavasti. Kur valgyti nebesinoriu. Iškankintos tautos kvapą. Kuo labiau tauta kariaus, tuo geresni prieskoniai pas juos. Pasakyk man, kanadietiškus prieskonius nėra. Ne, nes nekentė, maišyk. Visą dabar veikik normaliai mėsą. Veikik normaliai mėsą. Normaliai. Normaliai. Labai dabar atrodo, kad 3 bičiai tyliai ir žiūri, kaip aš minkau mėsą. Aš dabar kaip strojkėse, žinai, aš dabar kol kas jaučiuosi, kur atvarau dirbti ir man net kastavo neduoda. Kur tėvas, kaip einam, padėsi į kiemą stovį tiesiog. Aš esu tėvui padėjęs lauko tūliką. Ten jis statė lauko tūliką ir sako, nu ką su nauja ten. Ir ten padarė cementą, ten vis sako, dabar išmaišyk viską. Maišau, kol maišiau, jis pripilsų nebestatėm. Po 3 savaičių gal kokį, sako, ble, gal reikėtų pastatyti. Kiek tu maišai, kad jis pripilsų? Jis greit geria. Sunku pasivyti. Nu, gražiai klausyk. Gerai. Tai žodžiu, čia visas principas labai paprastas, tiesiog reikia pasiruošti mėsą, kaip matėt, receptus. Rasit, žinot kur, jeigu nežinot, tai nereikia jums ten. Seniai, kur tos receptus rasti? Jo, tai internet. Ir dabar pasiruoši mėsą ir Nedas suminkys visus prieskonius, viską ir padarys tokias, tokias dešrytes, liulio kebabus ant iešmuko dėsim, padarys formas ir paliksim kokiam 5-10 minučių, va taip pasistovės. Va taip atrodo mėsa dabar gražiai. Čia kaip pizzai, žinai? Nu, tą tokį. Ir dabar va taip. Kožlė tą mėsą. Įsivaizduoju, va taip va gimęs vaikas atrodo, man va toks mėsos dumanėlis buvo vaikas, kai gimsta, jis neturi veido, jokių bruožų. Ir man nepatinka, kai mėnesio vaikas ir
koks į tėtę panašus. Man Bet tai- užauksim tie plaukai, tau nebebus panašus. Ne, man tai šiaip maži vaikai, nu nieko nėra baisiau iš tikrųjų, pasakysiu. Ne, kai kurie- O, koksai gražus, nu negražus mėlynas tas vaikas. Kuris gražus, nu dar ne, realiai nežinau, kur, nu bet čia gal kai žinai, kai tavo tai... Jeigu svetimo auginti, tai net ir saugis negražus. Žinai, kur mama pasakytų, palauk. Jo. Savo turėsi, turėsi tai tą tau patį. kaip gražu. Nu ką, tai žiūrėkit, dabar taip. Smeigiam taip. Esmė įmi ir... Okay. Šitos... Galima su kamaisiais judesiais, bet esmė, kad... Dabar jaučiuosi flashbackas į vaikystę, kai senelis mokino irgi panašiai. Ant to? Senelis žiūrėjo, tave taip duoda, taip duoda. Jis irgi savo su kamaisiais visais instrumentais. Žodžiu, mėsa ant kaulo. Gerai. Prašom. Bet, nu tai žodžiu, žinot kaip daryti maždaug įsivaizduoti, ne kaip... Aš ne, bet... Tiesiog įmirkliuoja aplinkui šitą turbūt. Jokio dydžio maždaug pasiemi rutuliuką ir tada taip patapšnoji ir tau yra esmė, kad tau reikia tiesiog, nu va taip, spaudinė, kad jisai išilgėtų. Žinai, kad ištištų Arba realiai taip, mėsą. tipo. Kaip kučiukus, žodžiu, ne? Tai bandykit, ar ne? Gerai. Pažiūrėsim. Kokį pasidarysit jau tokį reiks valgyti? Galit ir daugiau šiaip ne. Mums reikia, kad gautųsi 8. Tai paskaičiuokit mėsą ant 8, kad 8 dešros, kad Čia jau gautųsi. sudėtingai, žinok, dalyvų mano nėra stipriausia. Gal man kažkokiu pasaulio pažinimu Man klausimu. kažkokius gal dviženklius skaičius duokit sudaugintą žvą. Nu, va, maladėts. Gerai. Kažką darys. Va. Nu čia kinda šašlykas gaunasi iš esmės tik tai, kad apminkėt mėsą turi. Maladėts, gerai sekas. Nu. Ir šiaip galite iš karto ant šitų gražiai dėti. Tai reiktų va taip dėti, tipo, ne? Jo. O kol bernai minko, tai aš turiu padaryti integraciją. Tai kaip ir minėjau, mes turim Bolt Marketą mūsų draugus, kurie mums padeda ir šitame epizode ir tikiuosi, kad dar padės. Tai ten yra virš 3,5 tūkstančių prekių, pristatymas iki 30 minutėlių, viskas labai greitai, paprasta, atsiminkit, kad nereikia išeiti niekur iš namų, užsisakot visus produktus ir pasigaminat namuose patys, va kaip tokias liūlės, namie galit pasidaryti net niekur neišėję. Ir mes šiandieną turim jums nuolaidos kodą, kurį paliekam čia ir su juo pirmam apsipirkimui net 40%. Tai primetat bombą. Gal mes čia gersim kažką? Šiaip ne, jo, gersim alaus, nealkoholinį. Kokio, blėt? Nealkoholinio? Mes gėjai. Traukit bičką, prašau. Aš atvažiavau čia su mašina ir blaivas aš čia neišvažiuosiu. Na. Ten esu bandęs. Tai sen visi yra. Kur tas veidas, bet už stiklo? 4 ryto jom tai mašinai. Gerai, Deivi, o koks jausmas kitą dieną, ta prasme, gal nori Šiaip patvirauti? iš esmės. Važiavai prigėręs kažkada? Jo, tu negirdėjęs? Ai, tu kaip propisis teisės buvai, ne? Ai, jo, aš ir galvoju kažkas. Gal, šitas labai gražus, bet atsiprašau, kad O pertraukiau. čia tai neblogas toks. Nu, aš abiškai Tai geras. korndogas Senelis ant gero mokino. Ne, bet tai jie iškeps, jeigu bus skirtingos to. Jo, viskas gerai, matai, čia jautina ir aš yra... Jo, biškai daugiau į šitą Mes pridėjau. naudojam jautiną šiandieną. Galite ten mėsą kokią norite, Mes čia matot, pas mus genetiškai modifikuota ta jautina, tai praktiškai galite ant saulės palikti. Aš kažkada taip Kievo koletą bandžiau pasišildyti. Kažkokiam festį, tiesiog ant saulės palikau keliom valandom. Beje, Bet apie tai normaliai, apie man. festus kalbant, aš tave pirmą kartą pamačiau šiaip gyvai pas mane festą šiaip. Buvai Kaune, nuotykį. Gerai, nebūtina Ai, kalbėti. jo. Bet normaliai, tiesiog praskirdai. Čia kur ant Marių darėt, ne? Jo, tai ten ir buvo, jau tame paskutiniam ir buvai. Jo, bet fainas čia buvo, patiko man. Man tik tai Ką tu daugiau sakysi? oras sugadino. Ne, tikrai. Jo, nu, oras tai šūdinas, bet... Čia palauk tada, kai belė kaip lyjo. Jo, Aš atsimenu, mes stojom su Deiviu ir Deivis man toksai sako, ne, čia vienais tas debesis. ten Ne, atsimenu, realiai. diena tai graži labai tada Taip, buvo, ta taip. prasme, O wow. paskui ateina ten, plunksna, tiesiog stoja per visą dangų tokia ir kaip pradėjo. Tavo tai aš pats tokį nesidėliočiau. Jo, nedai, tu kažką turi. Nu, vat, sen, jeigu ne komedija, tai sen. Ne, bet ir Deivui gerai. Nu, pas mane gerai. stambus labai. 3, 4, 5. Labai gerai. Čia žinokit, dar gausis daugiau. Tai gerai, tai kepam Bet daugiau, dar namo parsinešti, draugį Tai, parsinešti. Deivi, taip ir neatsakėjai mano klausimą, Jo, koks, tai pala, kas koks jau- jausmas. koks jausmas kitą Jo, dieną? kitą dieną, bram, ne faina jaučia, ne toks. Man, žinai, kas buvo nefainiausia, man ten tos teisės visą kitą, ten pokai, tai pusę metų, žinai, bet man nefainiausia buvo, nes aš tiesiog iš karto skambinau, man tai skambinau pirmam.
tada skambinu mamai su tėtė, va tas nefainiausias jausmas jiem pasakyti, kad tipo, nu sužinosi tuoj per kitur. Jo, kad tuoj sužinosi, žinai, tai va tas buvo nefain. Jo, aš atsimenu, važiuoju į Kauną vaidinti spektaklį, skambina Deivis, galvoju, ko aš šiandien skambina. Atsilipiau sveikas, šitau norėčiau toks biški gedulingų pietų, žinai, balsas. Sveikas, norėčiau to pirmiausia pasisakyti, žinai. Tai toks gal kas įvyko ir po to pasakė, nu tai... Jo. Tai taip, ne faina, jo, toksai, žinai, man ten prieš kitos žmonės, dar kažką, man, tipo, iš esmės, man labiausiai skaudėjo tai prieš šeimą, žinai, vis tiek, nes, nu... Nes ir įsivaizduoju, tėvai ne tai, kad pyksta, bet matai su nusivylimu biški žiūri. Nu, jo, žinai, kuri, žinai, mama ar tėvas norės žinoti, kad tau 30 metų sūnus prapiso teisės išgeria senybę. Tipo, nu, ne faina, tipo, ir plius, kai jie gyvena irgi Jurbarke, mažesnis miestelis, pažinai, kaip būtų šakiuos, jeigu tu žinai... Taip, mes iš Šakių į Jurbarką važiuodom, kad daugiau pamatyt. Tai irgi negeriausia. Tai tu žinai, kokia būtų irgi, žinai, tada ten jau kreivai kažką žiūri, ten plus mano mama, šunų kirpyklą turi ten pasėtų žmonių į nubelėkėlį. Tai ten jau, žinai, visi jau klaus kažko. Kažkada kaimynė buvo žiauriai jokinga, aš parvariau savo mašiną jau į Jurbarką, nes nereikėjo mane ant kaladžių galbūt. Parvarė mašiną, pastatėm, žinai, ir kaimynė pamatė, tokia sena moterytė pamatė straipsnį, kad tipo čia aš teisės prapisau. Ir jinai, taip sako, man praeina vieną kartą, lyg kažką norėtų pasakyti, bet nu nepasako. Kitą kartą praeina, sako, ir, o tai čia dėjo mašinas stovi grįžęs jisai gal. Jo, jinai jau tokį, žinai, kažką. Ne, sako, tiesiog parvarė, nes va čia reikės remontuoti, paskui ten parduos kažką. Ai, nu, aišku, ir tipo nuėjo, žinai. Nu tai va, taip ir veikia, žinai, ta sistema. Tai buvo nesmagiausia prieš šeimą, jo, žinai, kad gėdos pridariau. Bet čia senokai jau buvo, ne? Jo, čia 3-4 metai bus, man atrodo, gal kažkas toks. Čia nebuvo panašiu metu kaip su Stonku, man atrodo, nes aš kažkaip... Po metų, man atrodo, gal po metų kažkas toks. Vėliau biškai. Tik tiek, kad pas mane buvo jo lengvesnė versija ir pas mane ten pusė metų. O kiek tu įbūtį atsimeni? Šiaip 0,9, bet Delfi 1,2. Kiekvienam portelė skirtingai. Pagal mėgiamumą, žinai. 9,3 irgi, bet žodžiu, skirtingai įpučiau kiekvieną. Meluojate naujienlaiškiai. 9,3,4. Jo, tai taip kažkaip. Orkaitė įkaitus, David dar kartą pasitikslins ant 200 kubarų. Taip, orkaitę reikėtų įkaitinti 200. Okay. Bet dabar mes juos trumpam atidėsim dar į šoną, va, nedulis. Ne, šitas bus jau... Šitas per didelis, žinai. Jis neiškeps. Iškeps. Bet kvepia skaniai, nei savo labai. Ne, atrodo irgi gerai. Kvepia tai baisiai skaniai, tikrai. Šiaip tai vasarą ant laužo, žinokit, šitas dalykas. Ir šiaip tas labiausiai, ką užuodžiu, tai ta adžika būtent. Jo, jinai labai duoda. Aš manau, kad ir Lietuvoje rasim gal kažkur kažko. O aš tu žinai, koks čia miksas yra prieskonių, Ne, žinok, mes kai buvom tada slidinėti, mes nuvarėm paskui turgų, žinai, nusipirkom. Pradžiai tai jinai buvo švišiai pasta, drėgna tokia, bet per laiką jinai sudžiuvo. Ir jinai toliau aš ją naudoju tiesiog kaip prieskonį, žinai, birius. Tai viskas labai gut su ją. O jau kaip tikram šefui turim pirmą ant prijuostės. O, išsitraukiai? Sorry, gal nepamatysis, norėjau biškai mamam. Gerai, šaunuoliai, viskas. Tai čia mūsų mėsytė. Bomba. Kvešia labai skaniai. Jo, pirštinės galit au daryti. Šiandien alaus yra. Nu ką jūs meluojat, pažiūrėkit, bonkių pridėta. Ne mūsų, čia nuomotos bonkos. Zima tas yra, kur svečias, kur pačioj pradžiai ateina, kur čia batus dėti. Iki to ko šaldytuvo nieko nenusipirkė, what the fuck. Greit praeina. Jis labai greit pagauna pasitikėjimą. Nori vandens, jo, gal būtų gerai. Ir po to matai tavo tėvo tą taupomą konjaką iš viso geria. Ir su pepsu kokiu maišu. Negamajam pas tėvus ant lovos atsigau. Ai, bro, negalim čia. Nu, ne taip. Bet galėt, kokios tikilytės nusipirkno. Nu, kas? Mes tai pakviesim kitą kartą tada į gėdimą. Kas pjausto? Ne, tai dabar galim taip. Galiu papjaustyti aš? Davai, gali. Gerai. Tu gali pjaustyti, o kiek kol ką? Tu su Deividu tada bendrauk. Gerai. Kiek kol ką supjaustyti? Taip, šitą pomidorą reikia kubeliais, kaip kad į baltą mišrainį. Žinai, kaip sako, jeigu yra geras patyrėlas padažų nereikia, tai man patinka prie visų patiekalų padažų. Aš irgi padažų. Padažas man yra prie ledų dalykas, kuris... Padažas prie ledų yra irgi. Tai gali naudoja. Braškės, karamelė. Aš mažiau šneku daugiau pjausiu. Tu irgi, tu kai aš kairė rankis, taip. Nesu matęs, kad Deivis pjausto kažką tai labai įdomu. Jo, be žmogaus pirmą kartą. Ne, kažką pjausti. Taip, lauk, šaukštą tau paimsiu. Tai aš sudėjau. Šaukštą.
Ir mano, jeigu ką, rankos visada dreba, tai jeigu ką aš nesijaudinu, jos tiesiog dreba. Ir aš nebandau nusižudyti. Čia nuo rūkimo, čia, ne? Ne, čia toks... Labai greitai pasidarai savo... Tai, čia bus nuo rūkimo, žinau. Toks labai primeti kažkoks... Čia nuo durnumo, mano. Ne, pas mane yra rankų tremoras tokia, paveldimas sutrikimas toks. Ok. Tai gerai, mes greit pasakom. Taip. Mes labai greit padarysim paprastą padažą. Tai kaip tu sakai, laimas tinka visur ir ant visko. Tai mes naudosim laimą, jogurtą ir įspausim česnaką. Oi, labai paprastas, labai geras padažas. Tai aš atvarkau česnaką, o tu gali tada... Tai tu nulup česnaką, su kuo spausi, tu pjaustysi smulkiai ir turi tapti. Labai gerai. Kiek mes padažų darom, kokiais masteliais viskas vyksta? Aš manau, gal kokią... Pusė endelė, ne? Mantelių užteks mums šiandien. Bliam, mūsų čia daug, manau, stipriai valgysim. Tai visą. Tai gal visą tada? Jo. Vers. Tada laimų kiek įdėt 2 gal net? Ne? Man reikia vieną laimą būtinai, kad paliktum salotom. Tai realiai... Kiek mes tų laimų turim? 3 iš viso turim, ne? 2, man atrodo. Ne, 3. Tai gerai. Tai gerai, jo, tai davai, 2 laimus spaudžiam tada. O tada česnako jau tu man kiek duosi, tiek aš sutraiškysiu. Jo, tai jo. Davai tada. Ant ryšio. Kokias 3 gal skiltelė. Kiek čia to? Tu irgi gerai rankis gal, kad klausi? Ne. Ne, aš normalus. Žinai, kad rusų laikais tai siliniuotę per rankas pizdavo, jeigu... Kairiarankis? Jo, jeigu rašytas kairė. Ne tik už tai pizdavo, man atrodo. Žadėjai? Ir šiaip, jeigu už Lietuvą būdavai. Tas tai faktas. Irgi būdavo. Vai, česnakiuką. O jūsų nieks nevadina Pink ir Makaulė. Buvo. Dažnai. Nes aš dabar kažkaip pagalvoju. Byvis ir tešlagalis. Norėjau sakyti byvis ir tešlagalis. Yra, gaunamės. Dabar iššauk tuos. Arba tie, karočią, tos 2 žiūrkės iš ledynmečio. Kaip, bet jie tokie jokingi, kaip jie vadinasi? Edas ir Fredas, man atrodo. Kad Edas yra, tai tikrai. Edas ar Edis, kažkuris tas vienas iš. Jo, Edis ir Edis. Tas irgi geras filmukas įvyko. Vieną ar dar vieną? Manau, kad dar jo, vieną gal net 2, žinau. Blet, Edis ir Edis tas filmukas Labai geras būdavo. Ir jie ten pastoja kažkokius saldainius valgydavo, kur per pusę žando. Jo, šiaip jis toks man... Tai tą Joe Breakerį, man atrodo, kur susikiši, kur turi 3 paras čiulp. Jo, bet kiek čia breikeris yra vaikų dalykas, aš atsimenu, kai būdavau vaikas, čia būdavo kečiausias dalykas. Jo. Jūs dabar savo norų norėtumėt 4 valandas pistis prie saldainių. Šiaip ten neskonė, tiesiog tu cukrų kietą čiulpi 4 valandas ir tau ten... Ir ten tam čia breikeris čia kokių štuką kalorijų, ten kiek jisai kondensuotas yra, tipo. Realu. 3 skiltelės česnako, gali įsispausti va. Tavo bus. Agurkam. Aš nuplausiu laimo, bet nelygą. Ir tuo ateinu. Iš pirmą kartą jaučiu patiekale, kur aš būsiu prisidėjęs prie jo, bus laimo. Man laimas prie tekilos visada. Bet laima, žinok, pačius geriausius salotos su laimu, svogauniukus prieš šašlyko su laimu. Nes aš dažniausiai citrinų sultis kažkokius tipo. Jo, bet tai aš tai stengiuosi, kai gaminu. Ai, tą koncentratą tipo, kur toks... Aš tai stengiuosi naudoti natūralius, nes tikrai skaniau būna, tai... Jo. Tiesa. Tai skridom tą laimą skynėm nuo medžių. Nuo su plėšikais kovojo. Viską. Tai gerai, jau čia užkaitus mantelė, ne? Užkaitus pizda, net netidaryk. Oi. Sakau. Gerai, tai šaunam dabar kokiai 20 minučių šituos. Davai, tuoj statau aš. Orkai ten. Turėtų statom. Skaniai pasikepti. Sventi. Gerai, dievuk, čia pjaustuos, tai tada mums reikės tą kalendrą, kur liko dar pradžiai mums nuo mėsytės, tai kalendros įsidedam. 20 minutes. Šiaip jūs mėgstat kalendrą, nes kiti žmonės tai labai nemėgsta iš tikrųjų jos. Nes, tipo, toksai man pradžiai irgi būdavo, kad labai specifinis skonis ir kol pripranti, žinai, tai... Eina. Man tai nepatinka, kad jos prideda labai daug kaip dekoracijos, žinai? Ant viršaus būna primeta. Tai čia ant koja deda, aš nesimatys. Ant viršaus būna prideda, žinau, ką ne. Gal pas jūs, kai varot, kai jums paruošia tos backstage'us. Nu, kad ir, būna ir tokių.
Ką esat geriausia gavę backstage? Ne, bet palauk, jūs... Ne, tai jūs... Ne, jūs Raideris rašot ar jums duoda? Ne. Nerašta. Nes mes, pavyzdžiui, kai važiuoji į kultūriką kokią vaidinį spektaklį, tai ten būna vis laik. Dešinėje suriukas pas jūs vis tiek baruose labiau, ne? Tai... Kažkokio... Ne, jeigu kultūrikėse pasirodo, mes irgi tai būna... kažkoks vandenukas, kavos arbatos, sausiniukai padėti, bet niekada nei vienas neįmok, jų nežinau. Yra mineralinio ten, kaip kada būna tokių sveriamų iš Maksimą, žinai, kur pasakyti. Ir jeigu atsikasum, aš matau, kad jie kokius, 2 metus stovi ten. Atsikasum dantis. Žiūrėk, tokių. Ir dar mane aptaškiai. Gerai spaudžiu citriną. Aš paspaudžiu tai sprogos, nes tikėjau, kad tai tokia silpna bus. Bet gerai. Tai karočiui reikės dar vienos. Aš parodysiu heką, šiaip kaip su citrina elgtis, kad nebūtų taip. Pirmiausia, reikia citriną pasiminkštinti, kol neperpjauta jinai. Ir dabar tu šitą sakai. Tada persipjauni ir dar galit padaryti va taip, bet kokiam citrusiniam vaisiui suaktyvuoti ir tiesiog... Tai tu dabar reikia šitą sakyti. Kai aš praktiškai rugsėjo 11 citrinai padariau. Ai, seniai, lyg pirmą kartą ant pilvo apsišaudai, ką tu nusėdėjai. Viskas gerai. Turim, žiūrėk, gali pasivalyti. Tai... Bet jo, jūs rimtai palaukė tada, kad galėtų pafleksyti. Žiūrėk. Kur nedas, bliam, veidas nudegęs, ne, vat ir ne taip padarėjai. Ne, aš šiaip nepyk, nepalauk. Viskas gerai. Dabar užsižiūrėjau, išeinu iš laidos, nes laimas man nuotaika sugadina. Alerginė reakcija prasidėjus nuo laimo, tas metodas, ne, viskas gerai. Taip, dabar tada... Supjaustam agurkiuką? Aš manau, jau čia viską, ne? Mes įdėjom. Irgi taip pat kubeliais. Galim druskos ir pipirytės, ne, biški, įdėti. Tu jo šitą agurkėlį, tu mes iššluostam. Kiek mes čia laiko jau sukamės virtuvėj? 3-7 minutės. Super. Mes daug vanduoju, burnuoju kuselės kaupiasi. Ne, nes tas O padažykas. česnaką jau įvarėte, ne? Jo. Visą laiką į česnaką įvarai, toks man būna bent jau. O, galiu padraskinti. Eik, tu du balkūrį taip iš šono. Gal čia nėra kėtai man. Neskamba labai kėtai. Gal biškai man dar reikės daugiau tų prieskonių, man atrodo. Man paragauti. Aš manau, kad, matai, aš tai, pavyzdžiui, mėgstu dar daryti jį su rūkyta paprika, bet jau gaunas kitas skonis. Šiaip rūkyta paprika, saldžioji paprika, man atrodo, labai yra underrated prieskonis. Aš aitrėją papriką. Man kadangi spicy, visi maistai. Man tai patinka rūkyta, nes jinai... Uosik. Jinai iš karto turi tokį... Dūmų, dūmų. Tu valgai ištrė, ne? Jo, aš manau. Mes turim Gerą. Mes irgi valgom tokių velnių. Dabar šitas... Habaneras Dabar šitas... Ne, čia tai... Piri kažkoks. Kažkoks piri, bet šitą dabar... Anksčiau šitą varydavom, bet dabar šitas atsirado, tai galėsim po... Tokia narkoma. Čia anksčiau šitą kaip varydavom. Dabar šitą. Draugelis, tokai, visų. Dabar šitą varom. Aš tada, kai išgėręs vairavau ant šito buvau. Dėl to ir gavo šitą. Šiaip aš esu tokį padaręs vieną kartą Latvijai. Buvom Matelio, jisai filme latviškam vaidino tokiam ir nuvarėm į premjerą filmą. Ir išgėriau aš taurę, man atrodo, praseko. Nu ir mes ten pastovėjom ten kažką ir barom namo, tipo, okei, važiuojam. Važiavau per kažkokį, nemačiau ženklą, pravažiavau, Latvijos policija sustabdo, ateina, tipo, ten hello, kažką. Sako, prasipūst. Aš toksai, nu gerai, nu tai prasipučiu 0,2. Galim, tipo, nu 0,4. Sako, tai gal kažką gerit ar kažką, skau, ne. Nu ir viskas, ir negaliu paleisti to melą. Paskui sako, tai gal vis tiek kažką gerit. Neskau, McDonald'e, buvom aš 3, ką tik valgiau burgerį. Ir tas kažką ten, tai čia per tą ženklą kažką jisai nešuo, sako, dokumentus. Nusinešė, bet parnešė nei baudos, nei nieko. O tai ta prasme, jeigu tu 0,2 įpūti, tai jau faktas, kad tu geriai, nereikėjo tiesiog pasakyti, jo, prasiauku išgėrė. Jo, bet... Ta prasme, tu nieko nebūtų buvę. Bet įsijungia. Bet tiesiog, toksai policija toks, ne, nieko, marką valgiau. Nu, tai bet... Kartu valgiau. Kartu valgiau, bet blaivas. O čia yra tas, aš esu girdėjęs, tu nedavai tokius faktus, dažniausiai nugesini mane, aš nusišneku, ar ne, kad jeigu išgerisi pakankamai kefyro, gali kažkiek įpūsti. Čia netiesa. Nu, teoriškai, bet kokio dalyko, kuriam vyksta rūgimas, tipo, tu gali... Giros ten, pavyzdžiui. Aš man atrodo, valerijoną negali, jeigu iš karto šautum valerijoną ir... Čia buvo vienu momentu tie, kur seimūnus gaudydavo labai girtus, tipo, ir jie visi su savo atmazai, žinai, kur vienas ten saldainių valgęs lik ir kitas širdies gėrė dėl to. Nu tai teoriškai kaip su gira, turbūt su kefyru, jeigu labai daug išgertum.
Teoriškai manoma, bet praktiškai tau turbūt reiktų išgerti 12 litrų tokį, kad kažkas būtų. Tai greičiau apsitrėšia negu pripūsim. Jo, greičiau vemtum trėsim negu pripūsim, čia tikrai 100%. Aš manau, kad gal tu gali jau tuos ryžius pradėti daryti. Jo, ir aš čia valgot ryžius jūs. Taip. Aš jums parodysiu, šiandien padarys tokius ryžius, kuriuos apsišiksit tiesiog pavalgydami juos. Ant tiek geri. Ai, galvoju, neišvirtus. Arba ant tiek geri, arba ant tiek geri. Jūs vakar kalbėjot per savo programą. Ai, blem, negalim spoilinti apie Ne, tai jau spoilinu. Temas gali sakyti. Jau viską Tai dabar. va šiandien bus ta akimirka. O koks yra šiaip buvęs pats blogiausias jūsų pasirodymas? Vis tiek tikrai turėjot arba, nu kas ir nutikė tokio, kad ant scenos galvoj, na. Man iš karto pirmas į galvą šauna privatus, nes dažniausiai privačiuose būna. Kur jau Nesąmonės kažkokios, ar ne? Tai mes Kauno kolegija rugsėjo 1 pasirodėm vieną. Ir ten aš dar paklausiau, ar galima necenzūrinė leksika, sako, kaip ir taip, bet pasistengkit kuo švelniau. Ir aš pasakiau Hebrai, nes pasirodėm aš, Nedas ir Kristoforas. Ir sakau, kuo švelniau, ir Hebra tikrai pasistengė, kad kuo švelniau būtų, nes žinau, kad mūsų tam tikrus temos labai iššūkiančios ir gašinos būna. Bet pasistengėm, sakėm, nuvarėm. Ir ten labai neprofesionaliai iš jų pusės buvo, nes pakviečia, Nedas pirmas lipo, sako, o dabar ant scenos Nedas Zimanauskas. Ne taip, sako, dar prieš tai, galit klausytis komiko, arba mūsų kepėjai iškepė dešrainius, taigi dešrainių pavalgyti. Pusė žmonių atsistojo pizino, nes Čia visi. Galit klausytis, arba... Seniai buvo 100 žmonių, kai Nedas. Kristoforas užlipo 5 žmonių, aš užlipo prieš 20. Bet realiai tavo pavardės labiau iškreipti negali. Aš kur net Manauskas pridėjo pusę sakinio. Nebe panašu jau į kažką, jo. Zima užlipo kažką, šiaip Zimantas kurvas. Tai nesakiau, Ne, be kurvas. aš užlipau, tipo, ir savo duodam, tas vidės mikrofonas, sako, gerai pasakiau, sakau, ne. Jo, tai čia tikriausiai, nes po to mums dar pasipikti į Kauno kolegiją visiems studentam parašė elektroninį laišką. Maždaug 15 minučių, kai išvažiavam iš ten, tipo, labai greitai. Mes, tipo, dar iš Kauno neišvažiavam, jau mums atsiuntė skrinčiotus studentai, kad jie atsiuntė e-mailą. Kad atsiprašo, tipo, už tokį nepagarbų komikų, ten, tipo, pasirodymą ir taip toliau. Oi, tipo, ant jūsų tokį? Jo, nu tai žodžiu. O tai jūs kažką darėte jiems ar ne? Ne, Nu, tai parašėte? o ką čia padarysim, mes pradedantys komikai buvom ir kažkaip papūst prieš vėją, nelabai apsimoka. O privatus daug kviečia jūs, pavyzdžiui, ar ne? Ar tokie labiau... Būna. Vat dabar į Šiaulius važiuosiu, kada čia balandžio mėnesį įdomu bus, kaip ten liaudis. Bet ta prasme, tas privatas, tai kas čia būna? Tipo, dažniausiai įmonių baliai kažkokie būna. Įmonių baliai. Korporatyvai, žiūrėk, kaip ten. Esu pas Karius, Rūkloj pasirodęs. Esam... Nuotaiką pataisyti, žinai. Esu kur dar. Esam Molėtuose pasirodę vieną kartą, kur Nedas gali papasakot, kas buvo jam. Bet aš neatsimenu, kas buvo. Ne, Molėtuose, kai tam Belvilį pasirodė. Kai su Čiavaku susitikai vieną. Ai, ten buvo... Susimušai su kažkuo? Ne, siūliu, bet nenorėjau. Jis padarė pasirodymą. Bedarė pasirodymą? Nes vienas Čiavakas labai trukdė Nedui, ta prasme ir labai... Ten jau buvo toks, mano, už mano tėvus vyresnis senis, toks jau apie 5 metų, žinai. Jau čia girds dar, ne? Jo, labai, jisai nesuprato, nežinau, nei kas tas stand-upas nieko, nes ten buvo vienos iš kurjerių įmonių balius. Ir šiaip labai faina chebra, buvo jauni bičiukai, visi apie ten 25, 27. Tai jie ten ir podcastą žiūri, gaudosi. Ir jie žvengia čia viskas. O vienas dėdė buvo, galvoja, kas čia kur, per paauglys atėjo man stand-upint, pasakot bairį, žinai. Tai sako, nori gal išeiti lauką, sakau, tu einam. Bet tu nuo scenos? Jo, aš nebuvau, aš išėjau, aš laukiau jo ir aš atsimenu, kad iki paskutinės minutės, kol mes jau sėdom, mes dar laukė su visais atsisveikinom, tada dar kalbėjom, tipo. Ir paskui mes jau sėdami mašiną, tada tik tai jisai išėjo, sako, nu, kur tas žąsinas. Aš stovėjau, laukius neatėjo. Ir ten maladės Čiavelį buvo visi preziumus prieinu, jei ką būtum gynę tave, iki galo būtum. Aš tai labai norėjau, kad būtum išėję, būtų gera istorija, kaip aš supis su seniai kažkokį laukį. Nu tau jo programai toliau ir aš labai gerai. Ir labai smagu man buvo po Nedu lėpt, nes Nedas ten susipyko viens kitam pykzinti siūlą. Gerai, dabar. Nu jo, nu jis siūlė. Aš tik padėjau. Ir man sako, einam, sakau. Užlipu po to aš. Tai ką jūs? Tu negali neminėti, bet jeigu ir paminėsi bus... Bet manęs kažkaip niekada negazina tie, kurie
per stand-upą siūlo, nes man atrodo, net tokių žmonių reikia bijoti, žinai. Mane gąsdina. O Deiviui buvo pasirinkti, kad Lazdijose irgi su ten. Pabėgom per galinį išėjimą. Aš vieną čiuvaką pavadinau ten gal... Nu, bet žiūrėk, pasakyk, kaip pavadinai ir jūs įvertinkit, ar normalu. Gerai, aš kontekstą pasakysiu. Vienas čiuvas, žiauriai, ten per daug aukštus pasirodymas ir jis tai pirmą, tai antrą. Ir tarp staliukų kalba ir vis. Ir aš sakau, kur tu vaikštai? Ir jis kažką, sakau, beliantų man panašus į Radžiai Pydaras, Radžius būtų. Sakau, tai vadinasi Resis. Radžius ir yra. Ir jis toks priėjo prie manęs. Ta prasme, ten nebuvo jokios senos. Jis vaisius daug tu čia stovi ir jis taip priėjo prie manęs. Ir nuėjau, ir aš jam kažką, ir jis vėl nuėjo. Sakau, kas tai yra aukso vagiai iš visų, kodėl tu čia vaikštai taip Radžiai? Ir jis, tai galim įsiaiškinti, jeigu nori. Sakau, tai ateik. Ir jis tos, neik, sakau, neik. Susitraukė kiauškai, man, aš nesu toks rasus kaip Nedas. Tai man, jo, tai yra. Ir yra per... Buvau sodybai stand-upinau vieną kartą, tai vienas senis pripisęs, aš ten iš jo žmonos pajuokavau kažką, bet ta žmona pati žvengia, ten viskas gerai. Ten girininkų susitikimas buvo. Ir jau vienas senis jau link manęs toks, dar čia pajuokausi, bet po to jį kiti išvedė, tas, kai užsakovas... Mano išvedė į tai bent jau kai ranką dedam ant čia. Jo. Arba užsprando, labai gerai, arba labai blogai. Jo tikrai nebus, kad girs šiaip dažniausiai. Jo, yra tų pasirodymų tokių, aš atsimenu, esu kažkada Zarasuose stand-upinės, kažkaip miesto šventėj stand-upinau lauke ir žmonės susėdė maždaug, nu va, tokio atstumų kaip ta iki parduotuvė, va tenai tik puslankių klausia. Nu, tipo, kokiam 7 metrų, tipo. Ir priekį susėdė 15 žmonių ant sėdmaišių ir gale, va taip vis ten močiutė su vaikais mažais. Tai papasakų programas, priekį, kas buvo žmonės, pakalbėjau su jais. Nu tai, kas buvo priekį ten pažvengiantas, bet šiaip tokia kankinė jau buvo, žinai, kur ant tiek prastos sąlygos stand-upui, vis tiek stand-upas reikalauja, kad žmonės arčiau viens kitas. Ir čia nėra kažkokie labai sunkus dalykai, tam reikia tiesiog veikiančio mikrofono, kad garsas girdėtus ir kad žmonės šalia tavęs būtų, o ne pastatų atstumu. Bet tose miesto šventėse dažniausiai tai būna, kur atrodo visi... Nu, bet ir tu esi koncertavęs ne kartą. Kur įmanoma toliausiai, eina, kur vos net jiem patiems sunku žiūrėti, tai tu ateik, tiesiog. Bet čia lietuvių mentalitetas yra, jeigu kaimynas mano neina, kodėl mane aš gėdas prisidarysiu, atėjęs, iš vis, ta prasme, jeigu visi susispaudė kažkur tolumai, aš neįsiu į priekį, nes jau... Kažkoks jau yra toks iš sovietmečio atėjęs, kad jeigu tau įdomu, tai tu gaidys. Aš negali parodyti, kad tau įdomus iš uždėlį. Aš tai manau, kad šiaip čia dar baimės daug yra, nes, pavyzdžiui, žinai... Ir dar bijo gal, kad kalbins, jo. Jie, žinai, visi žinojo, kad jūs kalbins. Tada, kai pas tave irgi spektakliai būna, kai teatre, į tą pirmą eilę, nu, kai akademijai būdavo, nugi nesibrauna, irgi jau ant galo, kai jau neturi ką daryti. Gerai, pizduoti, jis žino, kad prisipisinės. Per stand-upus taip pat būna, mes skatinam žmonės, kad sėstų pirmą. Tik kalbinsit? Ne. Ne, nieks nekalbina. Tik užlipi, pisas tėvai tavo. Be labas vakaras Vilniau, be nieko. Iš akių matau, kad šiandien pisas. Girdėjai. Tai žodžiu, šitas šiaip receptas yra pas mane TikTok'e, bet jisai bus pas mus ir neprofesionalų. Žodžiu, Instagram'e mes įdėsim tokius trumpus. Čia yra patys geriausi ryžiai, kokius tai galima išvirti. Tai paragaus bernai pasakys iš tikrųjų, nes tokiu, manau, neragavo dar pas nieką šiaip, nu tiesiog, ne dėl to, kad čia mano išradimas kažkoks pizdėts, bet tiesiog, kad atrodo, kad sunku padaryti, bet žiauriai lengva. Tai pirmas dalykas, ką reikia padaryti, tai reikia labai gerai išplauti ryžius, kokius 8-9 kartus, kol vanduo bėg švarus. Tai va aš tą būtent čia ir padariau su tais ryžiais, jo. Ir kitas žingsnis, tai yra, kad reikės juos apkepinti lengvai ant sviesto. Jo, nevirtus pradžiai. Ir paskui aš matau, kad tu turi sultinių. Jo, sultinių reikės mums, jo, šiandien reikės sultinio, česnakų, ryžių ir sviesto, ant kurio mes apkepsim ir tada visas tuoj procesas pasimatys, bet labai gardžiai bus. Tai dabar, gal tu man galėtum nedulį per tą laiką kokias 3 skilteles jo česnako ir tą, kur tas išspaudas? Čia. Ir dar peiliukas mažas. Su to išspaudu paskui išspausi. Nedulį. Peiliukas? Čia. O tu mantelį užkaisiai gali... Palieku, aš nulupsiu. Arba tinčiką, paspausk tenai. Nuveikia tą techniką, išvaliojau. Taip, išvaliojau su peiliu dar pa... Neįmečiau, ne? Ne.
Čia kaip mokyklai būdavo per kampą specialiai, kur tik pasitai šiukšliaga, kad įmečiau senį. Bet taip kietai jautiesi, ne kietai, ta prasme, tu gali būti geriausiam taške savo gyvenime ir blogiausiam per tą patį metimą. Žinai, kas yra blogiausia, kai tu meti nepataikai ir tada pakeli ir iš labai arti meti ir vėl nepataikai. Ir tada nebekeli trečią kartą, tiesiog išeini į tą vonką. Jo. Reikėjo iš vis, blėt, ten padaryti Vieną mygtuką, man tai paspausti. Aš realiai pas nieko nedarau, nes šiaip nemoku. Aš dabar dedu sviestą. Tu kaip patėvis hatai. Mes pakepsim. Gulė, liuka, geri žinai. Prašai, kad pagamintų. Taip, tą praskalaujam. Gerai, žiūrėk, salsa kaip ir padaryta jaučia, ne? Šitą galim paimti, šitą paimti. Pala, kaip čia atsirakinau? O, atsirakinau, ne? Čia. Jo. Gerai, dabar. Ant šitas pas? Oba, viskas. Čia žinau. Ko mes išmokom naudoti šituo daiktu čia? Klausyk, reikia pavaryti druskį, ne prieskonių spėjai? Jo, tai druskytę, pipiriukų užmeskit. Davai, tu pipirą, aš druską. Ir tada tiesiog pramaišykit viską, kol jie ten viską daro. Agresyviai. Taip, mums. Gerai. Kaip senelis mokino, gerai. Tu aš pasiėmu mentelę. O mes tada pramakačelinam. Jo, jūs pramaišykit. Nu tai va, pas mane tai viskas simple, sviestukas tirpsta, reikia nepamiršti nesusideginti. Nėra su kuo čia. Gerai, o gal jūs vyrai dar papasakoti istorijų norit, klausėt mūsų, jums būna kažkur vakare, ar tau per spektaklius, ar tau dėvi miestą kažkokių nemalonių interakcijų? Dabar šiaip mes nelabai iš kur einu, kad kažkas būtų, bet kažkada yra vis tiek atsitikę šį įsivaizduoju. Tokių, kad bliamu ten mušti, siūlyti ar kažką, tai mantelį šiaip dažniausiai būna užpjauna su tom. Jis bando ten aiškintis reikalus su kažkuo. Jo, man... Ten plauk, Anai Mešui su Tuliku buvo kažkokia jokinga istorija, kur... Jo, aš vėmiau į tualetą. Aš judėjau. Į pisarą, tiksliau. Pisarą. Ir mano žmona ten saugojo mane, žinai, ir kažkokie du čiuvakai su jie ten, nu, tipo, kažką pradėjo jai žinai, kad, tipo, tai davai, tegul eina kitur vemt, o jinai tokia būna, kad jinai šokant, bet, tada man reikia, žinai, su jais muštis. Taip. Ir aš girdžiu, kad ten kažkas kažką jau jai, žinai, kad tu, tipo, čia pizink su to bachūru, galvoju, nu, tuoj, palauk, seniai, aš pavemsiu. Palauk 15 minučių. Man atneš mineralinio, aš dar įpisiu alaus, kad atsigaučiau. Ir aš ateinu, ką tik pavėmęs, ir va taip, prie kažkokio čivako atsistoju, va taip, ir sakau, kas to čia, karočią, aš tau pisiu į galvą. Ir jaučiu man visą laiką ranką, taip kažkas. Ir aš atsisuku į Gretą ir jis sako, ne jisai čia sakė. Ir aš, karočią, tiesiog va taip, žingsnį. Ir lygiai tą patį kitam čivakui. Ką tau, aš tau sakau? Girdėjai, ką jam sakiau, jo, tai va. Nesikartosi. Wow. Tai čia toks, bet jau čia irgi, senokai bebuvo, bet šitas toks vienas iš tokių, žinai. Įdomesnių, ja. O per spektaklius tai būna kartais žmonės, kuriems tiesiog nepatinka, esam vaidinę tokį spektaklį, tiesiog irgi toks dėdas taip nusileido iš to amfiteatro, ar mes ten arti žiūrovų vaidinam, ir jis tiesiog toks nusileido, o ten tokia tyli scena, jis taip sustojo prie mūsų, pažiūrėjo mus ir taip. Ir iš scenos, taip pat tiesiog, žinai. Tai va tokių būna. Ir dažniausiai... jūs reaguoti nelabai galite, ne? Nu ką tu ten? Jo, tu vaidini, žinai. Labai gerai. Matai, su tais ryžiais yra bairis, kad tu gali, pavyzdžiui, įdėti kario prieskonių ir gaunas ryžiai su kariu, nes tada įsigeria, nes jie viską priema. Dėl to mes dabar tirpdysim būtent sultinį, nes tas jautienų sultinys, jisai belia kiek duos skonį. O ką, rice cookerių nenaudoji niekada, viską verda? Neturiu tokio dalyko net. Tik dabar, aišku, matau, asilas biški negerai vandenį nusunkiau, tai čia man jie labiau brolė, bet... Mes bandom šakučių ieškoti, nori prisijungti? Ai va, čia bus. Viskas yra tvarkoma. Oi, kaip pakvipo. Praktiškai galim šitą valgyti, man patiktų. Man patiktų jau ryžiai su česnakoms. Dar biški sojos. Jo, tai čia jau rizotas, čia jau viso, čia jau ne. Tuo, biški, o tai va taip neturėtų būti, aišku, vandenį biški nusunkiam. Jūs jie galit... Nedulį va taip pamaišyk, tu jas biški, kad neprikeptų jie, o aš išsitirpdysiu sultinį. Nu va, žiūrėkit, šitas kaip ir yra paruoštas. O kaip jūsų, kokie jūsų gauti patiekalai namuose dažniausiai būna? Ar jūs jau kalbėjote? Blema, aš labai daug šiaip gaminu, tai aš
tiesiog bandau visokius darytis, bet aš tikrai daug, aš realiai kasdieną po 2 kartus gaminu. Okay. Nežinau, šiaip šitas, ką va dabar darom, vienas iš tokių naujesnių, ką vis darai, nebūtinai gal su ryžiais, žinai, visada, bet šitas tikrai toksai, šitas reikalas dažniausiai tai visokios variacijos su makaronais, ten pavyzdžiui, meatballsai kokie, nežinai, makaroną tai ten su bet kuo, su vištiena gali daryti, ten sūriai, čorizo dešros, tai dažniausiai šitas nes irgi toks lengviausias. Tai gerai, bet į makaronus smagu tas, kad įeina, gali mėsą, jūros gėrybės, gali vienus makaronus, jeigu padažą gerai pasidarai, tu prasme, labai daug autų yra. Ir paskutiniu metu dabar... Mandelį pažiūrėk, tą mėsą jau turėjo būti iškepamas kažkokio pertvarkį. A, jau čia skambino orkaitė, jo. Ir esmė tame, kad 100 gramų ryžių, 200 gramų yra šito, dabar atsargiai jisai pradės šnypšti. Ai, nenormaliai. Manau, kad mėsytė gerai. Dabar tu tiesiog pramaišyk gražiai, bet didelį full tai prasuk. Taviškė? Ne, paskutiniai ten tą patį. Pramaišom jo taip va. Pala, pažiūrėsim. Nu ir viskas. Ir dabar... Šitą tavo tikrai matau. Ir dabar realiai uždengiam ir paliekam 10 minučių, va taip ir nieko nereikia daryti. Esmė, va atrodo dabar taip, po 10 minučių tai darysim, bus viskas gražiai iškilę, biurus labai ryžiai ir nebus vandens nieko. Ir tuos ryžius realiai po 2 parų valgy gali paprastai nebūna sulipę. Nu, žodžiu, pamatysit skanus, bet labai lengvai pasidaro. Kokius kubelius naudoji? Aš tai šiaip naudoju jautieną. Būtent sultinį, bet galit ką norit šiaip, bet realiai šitas skaniausiai iš tikrųjų, galit, būna tą patį darai, tą patį, kur ištirpdai sultinį, tą patį skystį, įdedi kario prieskonius, įdedi kokius nori prieskonius, tai dažnai jie pasidaro tam tikro skonio, dabar buvom pas tėvą savaitgalį, mamos gimtadienį, tai padariau 2, padariau kario ryžius ir padariau paprastus, tai visiems labiau buvo kario skanesni, tai jau ten ką nori gali dėti eksperimentuoti labai, nes jie tiesiog sugeria, žinai, viską. Tai... Nes labai kvapas patinka, reikės namie pasidaryti. Tikrai, labai skanus. Net seilę varinu. O klausykit, aš dar norėjau paklausti apie jūsų šitą komediją, komikus ir tokios kažkaip iš šono žiūrint, atrodo, yra biški tarp komikų kažkokios tokios, bendruomenės ten. Jūs esat, žinai, tada yra... Jezus, net užkrito. Aš vieną šaltą hebrą, jo. Nu tai jūs tarpusavį tenais tipo bendraujat, svirčinatės ar nelabai? Mes bendraujam tiek, kiek pasitaiko bendrų projektų, ta prasme. Anksčiau daugiau bendraudom, nes anksčiau daugiau visi atvirus mikrofonus eidom, dabar kai ir mes mažiau einam, ir jie mažiau eina, ta prasme, ties individualiais dalykais kažkokiais užsiparinę, tai mažiau ir matomės, bet jeigu jau, kaip Nedas sako, būna kažkokiu, nesipykstam, žodžiu, man nes norėjau klausti, ar nėra kokių, žinai... Ar nėra, kad tipo, konkurencijos Levektis dėl to nebendrauja? Ne, ta prasme, visi mes bendraujam su visais atskirai individualiai, nėra, kad mes pykstamės kaip kažkokios komedijos trupės, arba ten, žinai, su kažkokiais konkrečiais komikais, žinai, jeigu nesutari, tai nelabai bendrauja, nes mes vis tiek mes tą patį darom, bet mes visi žmonės labai skirtingi. Nu, tai faktas, jo. Ir būna kartais žmonės galvoja, kad mes komikai visi labai panašus, labai vienodi, ten visi kažkokie ekstravertai, bet iš tikrųjų yra labai visi skirtingi, žinai. Yeah. Dažnu atveju, pavyzdžiui, būna bus comedy festas, nu ten suvažiuoja visi, bet nereiškia, kad mes visi ten vaibinam, bus skirtingi ir pomėgiai, ir požiūriai dažnai atvejai, žinai. Taip. O čia pjaustai? Čia jalapenas. Jo. Jalapeniukas, jo, šitas labai skanus žalias. Šiaip jo, paragauk, šiaip skanus. Nėra, kad būtų koma, bet man jis skanesnis negu tas marinuotas ir koks ten konservuotas marinuotas. Nu, sakė, aš turėjau. Ne, bet tau nebus nieko. Taigi sakai, valgai. Nebus nieko. Aš trogas? Davai, gal visam po šaukštą to padažo aštraus. Davai. Ne. Žaksės. Tiesiog susigadinam visą filmavimą. Jo, aš pato. Mes kažkada su Klajumu darėm podcastą, aš Nedas Klajumas, ir darėm Hot Chip Challenge. Tai po to gėriau pieną ir vėmiau. Tas, kur buvo vienu momentu iškendi popų, tas, kur gali žalę tokį nusipirkti. Vienas, man atrodo, čipsas kainuoja apie 10 eurų, tipo. Aš dariau... Tas, kur karste tokiam? Jo, taip, kur piršinės irgi. Aš dariau per streamą. Dariau 24 valandų streamą. Gulėjau vonioj, valandas pusę, 2 bičiai pas mane tiesiog atėjo, man tipo padėjo, 2 bičiai sėdėjo, darė už mane streamą. Aš vonioj realiai verkiau, vėmiau, galvojau kviesti greitą, nes ant tuščio skrandžiai leidau. Ten buvo, ta prasme, komų. Ne, su aštrimais tai yra, kai jau per daug aštriai, nu tai tiesiog nemalonu ir viskas.
Nu mes, matai, mes anksčiau dar mūsų kanalą kitą turėjom, vadinos Kada video ir mes varėm per Lietuvą ir ragavom pačius aštriausius maistus. Tai burgerį, vieną burgerį leidom, tai realiai, nu, spazmai buvo mantelį ir man namie raitimis. Lošiam Fortnite, mantelį sako, pala, biški, blėt, einu. Esu greitai į virtuvę, kur plytelės nusėmė rūbus, kur, taip, atsigulu. Ir aš tiesiog sėdžiu taip su joysticku, girdžiu, tavo perosinės fonė taip. Raitos. Tu čia šunys maugia, kas tu yra dabar? Burgerius pavalgėm. Bet mes valgėm vieną burgerį keturiese, padalinom į ketvirčius, va taip, ir po tą trikampį. Tas čiuvakas, kur gamina, sako, aš esu užsitėškęs padažo ant rankos, man nudegimas buvo. Tai... O kurio čia vietoj? Halis. Anksčiau Halis mėsainį būdavo toksai burgeris jo, kur ten rekordinio aštrumo pasirašai daug. Atsimenu, taip. Tai mes va tą bandėm. Šiaip jeigu norite iššaut, galite pabandyti Vraperijai, yra irgi aštrus kebabas, pasirašai dokumentus. Jo, reikėjo pasirašyti. Bet solidžiai, aštrus, jau realiai žaksėjom irgi ten. Bet čia labai kietas marketingas yra, kad reikia pasirašyti dokumentus. Tikrai prideda, bet šiaip ir aišku jie saugos, nes ateina žmonių, žinai, nublemų, opas, skrandžio kokią, tu nepasakė. Nes būna, kad sakė, užsisako ir sako, žiūrėkit, bet bus labai aštrus, perspėjom, nieks karočiai čia ne. Ir po 5 minučių, žinai, apsiverkia, tai ką jūs čia kišot šūdą, žinai, nu, tipo, jiems, nu, būna, kad žmonės vos ne, mes iš čia, blėt, paduosim į teismų karočiai, žinai. Ne, man tai kaip tik būtų gėda, kur aš jeigu skaičiu, ne, man nieks neaštruoju. Apsiverkęs įdėčiau, aš nesirodyčiau to europėjai, niekada gyvenime. Tai kaip atrodo pareiškimą, aš man sakė, kad aštruoju man per aštrumą. Jo, čia nebahūris. Oi, ne, nu labai gražiai čia. Gerai, išimo, ne, gal ant to padėliosim? Jo, aš šiaip ir... Ar jie atšals? Ne, tai jie ir gali atšals. Aš norėjau, bet taip, stovi, bičiu. Taip, stovi, atsisukai ir čia nieko nėra, kaip pasirimi tą, kur Nida dainuoja toks. Kas yra vyrai įsitepęs, aš kodėl žvengia? Kaip jūs, kaip šiaip, ir dar rusena dar ant tokios vietos. Paskui sugalvok norą, paskutinis plaukas. Tai dabar atsargiai, bachūrai, praleiskit. Tai kur tu dėsi? Ant to juodo. Ne, tai gal geriau šeiminėt po vieną. Tau lentelę prineš, jie gali dėvi prinešti jam lentelę. Jo, teisingai. Visą tą šitą. Pasisudės. Aš gal tą jalapeną nuneš. Ne, tai gerai. Gerai, po to paserviruosim. O aš tuo metu dirbdavau sviestuką, eisiu pakep šiek tiek. Nu, davai. Lavašiukus, kad skaniau valgytus, nebūt žali. Paprasčiau bus taip skaniau. Kada aš sakiau, tie ryžiai turi būti išvirę? 10 minučių. Jo, 10. Sakai, bet iš kiek laiko? O ten buvo 3-5 ar 5? Ne, kažkas, 3 gal. Tai tu nudėk tą pusę, palaikai kaštanų jums ir viskas. Jis 2, pažiūrėk. 5 tai gal nebuvo. Iš akies. Let ko giliau žinau. Iš akies. Aš įsitikiu. Bet yra tas, kad vieną kartą gali atidaryti ryžius, ne? Ne, gali. Svarbiausia nemaišyti ten, žinai. Gal tu pasiliot pirštuku. Toks vaizdas, kad mums labai čia geras. Du vyrai nusisukę. Šitas ilgas, eiktų. Eiktų toks gražus jisai. Karštas. O taip. Karštas ir ilgas. Taip, paimk. Dėk dabar čia. O taip. Kandžiojas šitas. Išdykęs berniokas. Gerai, pala, dabar reiks atsargiai dar nenusidengti. Dabar tada tu esi jalapenus su... Taip, atgal gražiai. Jo, dabar mokat serviruoti bernai taip maistą ar belė kaip dar? Belė kaip. Ne, aš nemoku tiesą sakant. Dažniausiai mėgstu daryti tokius patiekalus, kuriuos labai lengva paserviruoti. Kur galėtų šau sezamo sėklų ir tipo biškį laiškų užmesti ir tada jau atrodo viskas gerai. Va, jau ryžiai gerėja, nes jau vanduo atdingsta, atsiranda skylutės tokios ir... Tai žiūrėk, čia galima, ne šitą iškart irgi servą padaryti. Tu išbarstyk, jo, jūs jau ruoškite tenai lėkštę žodžiu. Oi, labai gražu. Svarbu, kad ir šalia būtų, žinai, pusė. Jo, labai reikia ir stalą biškį padaryti, kad gražiau atrodytų. Gal Nedas sakė, kad nori dar šoto šito. Davai, einam šoto palauk. Gerai. Kadangi čia rėmėjai, tai nieko blogo nesakysiu. Nerėmėjai, čia aš pats darau šitą. Ai, čia tu pats darai. Aš norėjau išgerti, man daužytų galvą šotas, o ne, kad aš sveikesnis. Ne, tai tu kitą kartą reikia gal paklausti svečio, ar nori prisigerti. Ne, tai niekas nenori prisigerti, skanu dar vieną galiu. Šok, nes tai atsigėrė. Adėjai, nori dar pasakyti, ant jo banko bus viskas. Ne, jau banko. Tai iš viso šaukit. Nu, bent biškis smagiau. Man pats tas judesys iššotų. Man žinai, aš ne alkoholikas, bet kol neišgeriu rankos dreba. Bet stikliuks Nothing's wrong with that. Nu.
Gerai, realiai, taigi, tu berniukas. Taigi, jo. Na ką? Tokį referentą. Mažiausiai tikiuosi, kad tu Zimą Kesminą darys. Ne, čia aš darau katerį kaip kateris Kesminą daro, žinai. Tai kaip... Na kągi, sveiki susirinkę čia. Taigi parodijų meistras. Tai gerai, kas dar moki gerą? Taip. Be Maybach. Filmukų imprešinų daug moku, nežinau. Nu, pavyzdžiui, davai, biškai paduok mums. Nežinau, Simpsonų filmą moku. Nu, davai. Praktiškai visą čiūjų. Tai gerai, tai mes galim to sakyti random personažą ir tu padarysi. Nori padaryti apie keulę. Padarom? Bele, ne, aš neįstosiu su tai, man conversational nesigauna. Gerai, tai tu ant savęs tada. Ledynmetį Sida mokė labai gerai padaryti. Jo. Nu, tai dai, klausom. Atidarysiu savo plaukimo mokyklą. Įrėm. Jo, man labai šiaip Simpsonų filmas įstrigęs iš vaikystės ir aš atsimenu, kur man labai juokinga ta vieta, kur ateina tipo į Springfieldą jau, grįžta po bėgimo. Ir moto varo, tipo, su tuo trikampiu ant galvos, karos iš to kūgių. Ir toks, matai, Mardžia, dabar aš esu Springfieldo imperatorius. Tada meta moto, joks tu imperatorius. Pagauna, meta atgal, sproksta. Gerai, tu imperatorius. Geras. Jo, yra tų personažų. Nelsonas man irgi patinka. Aš paleisiu raudoną strėlę, kad žinočiau, ką nužudžiau. Bet čia ir Simpsonų filmas. Garfieldą gerai moka padaryti, nedas. Garfieldą, kur šapras garsina? Nu, aš nenorėčiau sakyti, kad šaprą moku padaryti, nes būtų žaidimas šaprui, bet jo, bandau, man patinka tas jo. Man labai patinka jo tas iš Letroškinio, kur šefai yra garsinės. Jo, šitas. Džonai, įgi merga, blogiau, veterinarė. Ką dar pala galvoju tą filmą? Norėčiau, kad visos operacijos metu mane vadintumėt Slybinu. Dvi gali, nes bus du vadai. Du vadai? Puikiai mintis. Ir jisai dargi šitai garsino ledynmetį. Ledynmetį jis tą įgarsino. Taip, paką tą žemėkštį. Lemba toks. Man kitas... Apie šaprą vakar pirmą kartą... Matei, Pirmą kartą sužinau, kam yra. Letroškinį mačiau. Vakar pirmą kartą nuo pradžios iki galo. Įsivaizduot. Geras, ne? Jo, labai geras. Bet tau nepaitų, nes visai tų plaukų nėra, nebūtų už ko valdytoj pelytė, žinai. Pas mane iki pusę veiktų, negali pelė pas mane būtų tiesiog. Arba kelnės, arba... Vienas iš dviejų. Nu, nieko. Taip, tai laušiukai jau praktiškai pračiškinti, dar vieną iškepu. Kad galėtume paragauti kartu visi. Tai aš manau, kad mes galim po biškį komplektuotis, ne, reikalus? Jo, galit pradėti, mėsą užsimėsit ant viršaus. Gerai, taip. Šiuo metu aš kaip tik esu Barcelonoje ir naudojasi seilį. Realiai važiuosiu aš dabar iš tikrųjų, esu jau, bet penktadienį skrendu į Barceloną ir naudosiu būtent seilį, o seilį yra eSIM paslauga, tai reiškia, kad aš turėsiu interneto į valias. Jo, viską, ką jums reikia padaryti, tai parsisiųsti į telefoną seilį programėlę, pasirinkti, kurioje šalyje jūs esat, pasirinkti planą ir viskas. Paprasta. Paprastai ir greit. Nepamirškit pasinaudoti, nuolaidos kodas yra, tai pirmiausiai parsiunčiat jo, tada nuolaidos kodą įsivedat arba paspaudžiat ant nuorodos, nuolaidos kodas yra aprašyme arba galbūt dabar čia iššoka, jeigu netingi įdėti ir viskas. Seilį paprastai, greitai, aiškiai. Bam. Nu. Ką dar pirmą? Jo, dabar pamokykit mus, kaip dėjimo procesas. Šiaip kaip Aš dedu padažą. Aš tai irgi dedu padažą. Jo. Dėdės padažą, kad prie jo liptų dalykai. Tai nėra, kad labai į tą bulką susigeria ir po to toks... Ne. Griebkit po šaukštą. Lavašas nieko nesugeria, jo. Šiaip Šiaip lavašas, jeigu nekeptas, tai jisai, kaip, žinai, kaip žąšis vanduo nuo jo bėgtų, jisai nekeptas ir neskanus būna ir toks... Svarbiausia viską grubiai. Slidus. Šaunį padažiuko. Jo. Aš dedu padažą. Tada, pavyzdžiui, aš dedu mėsą. Dažniausiai ją va taip va. Čirkšt. Šiaip vaizdis gerai kontentą darot, bet iš garso tai atrodo, kad autistas vaikas gamina. Šiaip Aš dedu padažą. Šiaip realiai, žinokit, Dabar aš dabar jį žiūrėsiu. Žiūri į šoną, tai atrodo kaip vaikų darželį, kokį, kur sustoja galvas, neleido, teplioja. Žinai, kur būna tie teminiai gimtadieniai, kur nuvaro mokytis gaminti. Tai va čia taip yra. Tada dedu, tu jau atsilieki. Mes jau užsidėjom mėsytę, tu jau atsilieki. Tu atsilieki, dėl to tavęs ir nemyli. Tu tėtis rairgė jau. Dėl to vat ir ne. Tada dėkimės to. Dėdė. To kaip to va. Gerai.
Nu, man kokį šmotelį nepykite. O dar palaukit, dar čia dryžiai turės ateiti pas jūs. Tu, aš dryžiai dursiu. Pala, gal žinai, ką šaukštą duosi, nes tu tą šakutę taip iški toks... Nu, truputį, o tu ką daro čia? Labai. Ma, duok tą šakutę geriau. Gerai, dėkui. Oi, gražiai. Gerai, kad pridėjai tų žolių, nes labai primintų kitą daiktą. Labai neatrodė apie tėtingai, ką tik apie Lauriną kalbėjom. Geri? Na. Čia tą jalapeniuką irgi galima Jo, įsidėti. gali dėti jalapeniuką. Deive, aš tau irgi užmėsiu gerai servą. Gerai, kad neįdantis. Taip išliampus, Deive, aš tau užmėsiu vieną ir išjungi. O čia jūs toks konceptas laidos, kada laidos gali? Gerai, kaip geri, Deive, wow. šauk. Ryžiukai? Jo, tik karštai pasipaaiškim šaukštą va čia su to. Kalkatį. Bet bombi, ne bombi. Žiūrėjau, Deivis trečią šaukštą viso ryžių, skanu, ne? Blet. Žiaurų. Ta prasme, tikrai atrodys, kad meluoju, bet skaniausiai reikia. Taip ir yra, realiai. Ai, tai Atsimenu, mano viskas kaimynė taip. mane sutiko, pamatė tik tokia pas mane, kad aš kėliau tą receptą ryžių. Sako, mano vyras, žinok, šiaip ryžių nevalgo, bet net šituos valgo, tai sako, jie yra pizdės. Aš nejonus, os valgyčiau. Tai mes taip ir darom, mes sudaržuojam su kažkuo, mes visiškai taip, žinai. O, ir aš išausiu dar. Ne, tai dėkitės ryžių. Tai mes ryžius irgi šiaip dedamės, aš tai deduosiu, nu, tipo čia, dažniausiai, bet galite, norite susisukti iš karto ir ryžius tiesiog... O kaip jūs jį repinat? Jūs repinat, aš tik manau, kad tortilijos. Aš tai suku... Apačia viršus ir... Aš į dešrą suku, va taip, mantelės. Ai, kaip kebabą. Jo, dugną užsilenki, kad nebirtų, žinai, ir viskas. O dėl ryžius, kaip norite. Aš tai deduosiu ryžius šiaip... Ne, į vidų reikia. Kaip buritos toks. Jo, į tą pusę. Tai aš galiu tada įmesti, ne, kas į vidų dedu. Gerai. Taip. Nieko nesakysiu. Nesakyk, geriau, jo. Nu gal užteks paskui nesu. Labai daug kažkaip persidegė temų su gaminimu ir kažkaip... Ir kuo, pimpalais? Lytiniai santykiai. Va. Lytiniai santykiai su moterimi. Norėjau pabrėžti. Su moterimi, nes mes normalų bahūrai. Tu sakai, kad gei nenormalus dabar dėjai? Sakai, ką tik ištraukiau už tave. Ne. Eik man šalia. Čia iš konteksto išimti. Iš konteksto išimta, ne, aš pats galiu įrodyti, jeigu noriu dabar. Nu ką, palauk. Na gerai, prilaukiam Deivį ir šausim Ne, visi tai paragausim. Nu, kas pirmas suvalgys? Oi, tai net nelenktyniaukit, kad. O, gerai. Gerai. Skanaus. Skanaus vyrai. Ačiū, kad pasikeitėt. Nealkoholinis. Zima 6 iš 10 laida bus tik dėl to, nes gert nedavėte. Jums labai patinka. Bet svarbiausia žmonės, matai, kai tu man pasakyk, kad tavo atsidėsi. Gerai. Galėjau mėsį trumpiau kepti. Labai skanu. Biškai, bet šiaip tai... Ne, tema. Viskas. Skanu. O dėjotis? Jalapeną. Nenori to iššauti. Tas kur vienas, kur neduoda žmonėm valgyti ramiai. Kur mama tokia visą laiką visi valgo. Visus užmės. Arba kur labai siūlo savo paragauti. Bet tu man, ar pas mane irgi žiauri. Iš šalkarpščio matai. Baisėjimai. Per visą tą stalą, blėt, kelia, drimai. Tai neparagau, paskiau atšals ne tas. Nesvarbu, mes irgi labai skanau. O jis labai aštrus? Normalus, pamanys. Davai, uždarimui laiduok, šauk. Vyrus, nes... Vyrus, o ne vyrus. Neatsuku, tai neveikia. Bet pirmą biškį, žinau, pasimerk šakutę paragau. Sakytų, gal norėjai instinktyviai. Gerai, žinau, užteks. Negazuok per daug. Atsisuko, tai aišku, dešinė lūpa balta. O, čia man pirmas kartas, aš Atsisuko su tokiu pasitikėjimu savim, atsisuko, susimazuoja šeidą. Nu taip, drąsus. Drąsus? Nu, dar, dėdė irgi. Įsivertinu 7 gruzinų iš 10 šitą. Nu. Labai zaibys. Tau nedaidėt? Aš tavim nepasitikiu, tai aš... Gerai, įsidėk. Gerai. Blemba, tas aštrumas pakelia kitą lygį. Šiaip. Bet čia geras aštrumas, čia man patinka. Jo, visai
Prideda kito. Nes čia, žinai, čia yra toks, man, pavyzdžiui, skanus aštrumas. Yra aštrumas, kuris turi skonį kažkokį ir yra dažnai toks cheminis aštrumas, kurį padaro tik tam, kad dalykas degintų visą burną. Tai man tas natūralus aštrumas, kuris turi skonį, man jisai labai tinka ir patinka. Taip, bet dažniausiai tas natūralus ir būna iš pipirų, paprikų, ta prasme, normalių. Jo, nes jeigu tiesiog būna tas cheminis, tai tiesiog dega burna, nieko, nei tau skanu, nei faina, tau tiesiog skauda, žinai. Tai va tie, čipai. Jo, va tie visi daromi, man atrodo, cheminiu būdu, žinai. Realiai fizinį skausmą kelia, to tiesiog ir tiek. Labai lengva. Žinokit, labai gerai čia mokot gaminti. Gal galima užsirašyti gimtadienį švęst pas jūs, pavyzdžiui, pamoką pravest. Tu nori pasakyti savo norą, mokėjai pinigus už savo blicet banką. O negriši nealkoholinė, kada jau ant rimto? Nealkoholinė? Aha. Nu, jeigu ten jau labai blogai. Gerai, kokia situacija turi būti? Tipo, jeigu, pavyzdžiui, kur nors išvarai į gamtą, tipo ir... Ne, į gamtą, jeigu išvarai, tai visą laiką būna 72 skardinės, žinai. Taip, jau nebus nealkoholinė. Ne, aš geriu, jeigu jau vieną išgeriu alkoholinį ir vairuoju ir noriu antrą, tai tada nealkoholinį geriu, nes po vieno dar galiu vairuoti, po dviejų nelabai. O šiaip nežinau. Ne, man nesąmonė. Man atrodo, kad aš tada jau gerčiau kokį nors limonadą, žinai? Geriau? Negu nealkoholinį alų. Man nealkoholinis alus šiaip nėra... Nėra skonė tau, nepatinka, ne? Man geriau tada gerti kokį nors... Žinai, kaip pavyzdžiui, nealkoholinis sidras yra tiesiog limonadas, realiai. Tu atimi visą tą raugą iš alkoholio, kuris tiek 10 000 metų žavi žmoniją, žinai? Tai aš manau, kad jeigu jau gerti nealkoholinį gėrimą, tai yra labai gerų alternatyvų visokių limonadų, tas yra jo. šaltų arbatų. Bet mes, pavyzdžiui, buvom bare ir aš toks Deivį atsimenu, sakau, ką žinai, ar turėši nealkoholinę? Einu paklausiu, nes netrodo, žinai. Prieinu, sakau, jūs turit nealkoholinę alaus? Jo, sako, visas šaldytuvas, 40 rūšių. Ir tipo vien nealkoholinis ir kažkokį įsirinkau, po 9 eurų lagerį įmuša. Kiek buvo? 8 ir 9? 8 pengo. Nu, na. Toks, kur atsiskai, 8 eurai, na. Aš tau nuo to negeriau. Ir dėlis už 4 eurus paprasčiausiai alų pasėmė, slaka ir viskas yra. Ir visi laimingi. Visi laimingi. Klausyk, mes, na jo, dar dovaną paduok, einam į pabaigą, ne, dar tegul užbaigia, bet mes... Nedui labiausiai patiks, čia ne ir vis tiek alaus tuščias maišas, sako. Nieko, ne. Čia iš tikrųjų tiesiog tokie simboliniai dalykai, gal panam savo padovanosit maišelį. Tai jūs mums dovanojat, kad mes daugiau padovanotume. Bet tu jos gal nematysi. Šiaip iš tikrųjų zaibys labai gražiai atrodo ir paprastai. Prijuostės pasilikti, jo, man keista, jeigu tiesiog pasiliktum ir po hatų su nedu vaikštai. Ten apstumdyt galėčiau paskui. Nežinau, kas parašą, žiūrėk, parašą ir galėsi. Kitą laidą tiesiog Donatas Montvydas su Deividas priimasi. Ačiū labai, ačiū šiaip žiauriai. Ačiū gerai, kad Sorry dėl to alaus. Viskas gerai. Labai faina. Gerai, nu tai ką? Nu ką, o mes einam padaužyti jau čia. baig valgyti ir baigiam jau viskas. filmavimus. Jo. Tai gerai, bet turit alkoholį. Turim, jau kameras. Štai kur neapsimetinėkit, jūs galėtumėte gauti. Turim, jung.